Sveiki. Sveiki visi žvejai ir prijaučiantis žvejybai. Jūs matot, nugaros upė, tai yra jūros upė. Tai pirmas taškas, kur dabar atvažiavau. Šiandien yra sausio 7, kai filmuoju. 23 metai. Ir mano rankose spiningas. O šiandien laida tokia, nežinau, kaip čia kas gausis. Gal gausis gerai, gal matysim. Tai bandau atsidaryti ultralaito sezoną. Oras nėra labai toks jau tam dalykui geras, bet kaip nors bandysim. Ir bandysiu pavažinėt, pažiūrėt, kaip atrodo upės, pafilmuot gamtos. Jūra tai yra pasekusi, bet dar aukšta. Nežinau, tikslas pagauti ešerių, upėtakį, nežinau, ką pavyks suviliot. Labai tokių tikslų didelių neišsikeliu. Pabandysiu, turiu tokį vobleriuką. Upėtakio spalvos, tai pabandysim pamėtyti, pavažinėti. Žinau, gal pažiūrėsim kokias kelias upes. Jūs pamatysit, bus, kaip sakant, šviežia informacija jum, jeigu mastot kažkur važiuot. Stintų tema, žiūriu, labai patiko jums, bet kadangi turiu žinių, kad stinta nelabai dabar, tai realiai tada, kai gaudėm praeitą savaitgalį, tai geriausiai sukibu ir paskui jinai nustojo kibti. Tai nežinau, kaip čia bus, bet greičiausiai dar padarysim tų laidų. Su daugiau informacijos ir kai tik gausiu žinių, kad stinta vėl geriau kimba, ir bandysim važiuoti turbūt. Nu ką dabar, nelaukiam, padarysiu čia kelis metimus ir važiuosim toliau tikrinti. Kaip matot, vėl prisnigo, bet vėl rodo atšilimą, neaišku, tie orai čia. Tai lipti ant ledo, tai nelipt, šiaip abijojau ant ledo tikrint. Tai pabandysim tokį video susukti, kaip gausis taip. Gerai, judam.
atvykau prie Balskų dabar. Kaip matėte, nusileidau. Nusileidau į tokią nuokalnę. Tai užkilt biškį reikėjo pavargt. Bet nieko. Tai va. Balskai atviri, galima žvejot. At vandens tai daug. Žiauriai čia šniokščia. Net medis ten įkritas. Žodžiu, nuo kranto galima. Pilnumoj. Gal reikės atvaryt kokią dieną, jeigu bus gražesnis oras. Pabandyt, atsidaryt gal fiderio sezoną. Galit komentarus parašyt, kas jau atsidarėt fiderio sezoną ir kaip sekės. Ir kur atsidarėt. Kur dar atviras vanduo yra. Nes ant ledo žiauriai nesinori lipt. Prie mano namų tikriausiai yra jo, bet nebuvau nuėjęs. Nu šiaip kaip pravažiuoju su mašina, tai matosi. Dabar apsnygę, tai iš vis, nu, nemanau, kad verta rizikuoti gyvybę. Geriau palaukti didelių šalčių. Kol kas prognozuoja tik atšilimą dar. Gerai, važiuojam toliau. Įsigaskite iš pasikeitusio kontrasto. Taip, tai vasarą galima sakyti, bet nusprendžiu pagyvinti video su dar užsilikusiais keliais filmukais, kuriuos atradau archyve ir čia vat Kaičiuose gaudėm su šeima karosus. Labai, nu, neblogai sekėsi, neblogi, gražus karosai. Taip pat daviau ir vaikui patraukti, mokinau. Daug iš tikrųjų nefilmavom, pagrinde kaip traukėm žuvį, tai vat atradau ir sakau, įdėsiu. Vaikas tai labai buvo patenkintas. Karosai tai tikrai tokie burbuliai. Čia tvenkinys, kur daug sužėlė. Smagi vieta, ramybė. Ir gražus vakaras. Graži diena buvo. Nu ką, sustojau aukščiau Balskų. Wow. Tai skaityk iki čia vandens buvo. Ir va kaip atrodo, neša lytis, vanduo žiauriai užkilęs. O ten pilna lyčių, pilna sniego. Pilna. Va taip, čia pažvejoti iš vis be šansų. Čia va toj vietoj, kaip čia, va čia yra tokia betoninis toks kaip tiltelis. Tai jis realiai visas po vandeniu. Žodžiu, aukščiau Balskų. Nu aišku, gal važiuojant aukščiau, gal ir prasivalė jau nuo lyčių. Bet vaizdelis nikoks. Važiuoju sau ir vat randu tokį grožį, galvoju, kaip čia nesustoti ir nepasfilmuoti. Na, o čia gaudžiau ešerius. Bent jau bandžiau gaudyti. Atradau irgi iš archyvo kelis momentus, kai su ultralaitu gaudžiau. Bandžiau kažką suviliuoti ir neįtin sėkmingos čia buvo dienos, bet va, vieną parsitempiu už kupros.
bandžiau su vobleriuku, bandžiau su guminukais. Tavo kokios spalvos labai gražios, upinis ešerys, tai kažkas tai tokio jisai. Aišku, ir tamsių ežerų ešeriai yra gražus, bet va ir šitie tiesiog pasaka. Šitie vaizdai tikrai, manau, daugam sukels alkį. Daug kas užsinorėsit, kad kuo greičiau ateitų vasara, gražus orai. Bet jo, man jau taip jau būna, kai jau praeina šventės, sausis, vasaris, tai taip jau būna. O čia iš senvagės ešeriai. Žodžiu, nepriejau čia. Ką darys? Labai sunkus priejimas, ši labai prižėlė. Čia jeigu nori, turi važinėti, ieškoti kur priejimu. Nelabai aš žinau. Nauja vieta. Tai, jeigu kas galit, parašykit, ar čia pagaunat ką nors. Perspektyvus upelis. Ką pagaunat? Tik sako dėl to pavadinimo. Ar čia veivižas, ar veiviržas? Nu, žodžiu. Tai va. Važiuojam toliau, bandysim kažką dar ieškoti. Nu va, kur aš esu. Tai parodysiu. Pritrauksiu ir pažiūrėsim, kaip jinai vadinasi. Va. Veivizas. Veivižas. Tai va, kas žinot, galit pakomentuoti. Čia yra... Komantų piliakalnis netoli. Luišės. Nu čia rašova. Veiviržo kraštovaizdžio draustinis. Tai. Ir jinai išteka į Miniją, man atrodo. Jo, į Miniją. Tai galvoju, gal dabar varyt pasižiūrėt, kaip Minija atrodo. Toliau matysim. Na, o čia, kaip matot, feederis atmatuoj. Tas video nesigavo, nes labai man užpuliavo mikrofonas. Daug medžiagos susigadino, tai dabar sakau, panaudosiu, o matot, kibimas. Čia tik pirmas metimas buvo, atsimenu. Ir iš karto turiu karšį pasikabinęs. Va, dar rodau, bandau parodyti, kaip būgnelis frikcija dirba. Čia nieko neišėjo man. Žodžiu, čia buvo smagiai. Iš tikrųjų, pirmu metimu karšį, tai tikrai super. Va. Koks patenkintas, kaip milijoną laimėjęs. Emocijos tiesiog veržėsi, kaip iš ugnikalnio. Čia toliau irgi šneku. Kažką blevizgoju kažkokias, tai kažką nusišneku biškį. Ir va, kaip matot, galūnė, va, kai tabaluoja, man tiesiog neįdomu. Na, pasikertu, čia tikrai
Vat matosi iš meškerės darbo, kad jau tikrai nebloga žuvis. Ir čia buvo taip, kad aš atvažiavau ant vakaro. Daug laiko nebuvo. Aišku, pasiėmiau ir pro lempą, viską pasiruošiau kaip ir nakčiai, bet tik sutemus kibimai dingo. Tai vat du gražūs egzemplioriai tik tais. Bet ir tai gerai. Nu, kokie gražuoliai. Štai ir minija. Irgi vanduo pakilęs. Bet turbūt nelabai stipriai, aš nežinau šitoje vietoj kaip čia, kokiam lygyje turi čia būti vanduo, bet taip iš kitos pusės taip gal ir visai nieko. Rudokas vanduo. Čia kitas tiltas. Senas. Atvariau prie Danės, Klaipėda, kaip ir gražu, vandens išsiliejimo nėra didelio, galima kaip ir žvejot, tik jau sutemo gerokai, žinau, pabandysiu gal rasti vietelę. Pabandyt pažvejot. Nu ką, tenais nėjo prieitai, atvažiavau praktiškai į miestą. Dar ką pamiršau, tai pamiršau pasiimti sutept valui silikono. Nu, bet kaip nors bandysim. Kokai čia matosi. Nu ką, minus viena sistema. Kažkokį kliuvinį rojau. Aišku, toliau paeisiu. Kad neįsekti vėl į tą patį. Gražus vaizdai.
kol kas nieko. Galvoju, ten gal atgal biškį pavažiuot už posūkio, kur prasideda. Šiaip vėjas pakilo, tai biškutį šaltoką pasidarė. Na, tai pasišildysiu. Nežinau, dar kiek čia būsiu. Nu. Kaip išėjo, taip jau. Truputį užsivėlinau. Bet tai. Smė buvo prasičekinti upės, kaip atrodo. Jums parodyti. Tai va, realiai Danijai galima žvejoti. Tik, tik. Lyja. Minus 5. Lauke lyja. Žodžiu. Šildaus mašiną jau. Ir truputį judėsiu link namų. Sveikata. Sustojau pavakariniauti ir aptarti šios dienos žvejybos. Aišku, žvejybą čia nepavadinsi. Jau tokia labai stipria. Nieko nepagavau. Bet, kaip sakant, pravažiavau. Žinau maždaug dabar situaciją Balskuose kokia yra. Klaipėdoje Danijai maždaug. Tiesa, ten veiviržas. Ten pravažiavau tą tiltą. Tai greičiausiai Google bus ten suklydę pavadinimą parašę. Tai ten veiviržas yra upė. Pažvejoti kaip ir nepavyko. Priėjimas nekoks. Minija irgi, galima sakyti, dar trūksta. O Danijai pradėjo, kaip sakant, pradėjau žvejoti. Vieną sistemą nutraukiau. Neturėjau nei vieno kibimo. Šalta, minus 5. Silikono nepasiėmiau. Sudėtinga jau buvo. Tai va. Esmė tokia, kad žinau, sekantį žuklė gal galvoju, jeigu atšils. Nes šiaip rodo atšilimai iki plus 4. Plus 3, tai mastau arba Balskus bandyti. Arba gal į Klaipėdą bandyti važiuoti. Į tą pačią Danę. Ir gali būti, kad atsidarinėti feederio sezoną. Nes jeigu, kaip sakant, atšils, tai ledas, tai bus, kaip sakant, tuo labiau neužlipamas. Nežinau, ką jums čia papasakot. Patys matėt. Gal kažkam padėsiu su informacija. Gal kažkam bus tiesiog tuščias video. Na, kiekvienam neįtiks ir, kaip sakant, ne visi video išeina labai geri. Pavalgau ir važiuoju toliau. Nu ką, manau iki sekančio. O sekantis, sakau, nu, aš šiaip norėčiau feederio sezoną atsidaryti, nes tai mano toks ir kaip ir favoritas žvejybui, feederis. Tai manau galbūt judėsiu link to, kad atsidaryt. Tai va. Prenumeruojam kanalą. Spaudžiam patinka, jeigu patiko. Kažką pakomentuojam. Susitiksim sekantį kartą. Sekantį galbūt savaitgalį. Nežvyno jums, nei vadėvos. Ir iki kitų susitikimų.